Sveiki, kolegos. Galvojau, nuo ko pradėti šitą video, kaip matot, šalia manęs yra nauji telos modeliai, bet manau, eikim prie šiek tiek svarbesnio dalyko ir pakalbėkim apie termovizorių ateitį. Tikriausiai ne vienam iš jūsų yra tekę pakeisti ne vieną termovizorių dėl labai paprastos priežasties, tai yra norisi visada gražesnio vaizdelio, o gražesnis vaizdelis visada kainuoja brangiai. Tai vat, Pulsar kompanija pagalvojo apie tai ir pasiūlė naują konceptą, kuris turėtų startuoti šiais metais, o visa esmė yra ta, kad nusiperkat, pavyzdžiui, telos modelį, šiuo atveju yra XQ35, pavaikštot metus laiko, galvojat, norėčiau galbūt gražesnio vaizdelio ir sugalvojat, kad jūs norit, kad jūsų 35-kas XQ taptų XG50-ku. Ką jūs darot? Kreipiatės į pardavėją ar tiesiogiai į gamintoją, sakot, noriu iš šito, kad taptų šitas, viskas ok, siunčiat savo termovizorių, po kurio laiko gaunat naują modelį iš principo. Tam pačiam kėbulė, tačiau su nauju sensoriu, nauju lešiu. Ir jeigu, pavyzdžiui, keistumėt į LRF-ą, tai atsirastų čia dar ir tolimatis. Ir už visą šitą malonumą jum reikėtų mokėti kainos skirtumą plus darbai. Aš manau, konceptas tikrai yra įdomus, pamatysim, ar jisai turi vietos pasaulio. Kiek girdėjau, turėtų startuoti nuo šių metų birželio mėnesio, o pilnai pasileisti metų pabaigoje, tad laukiam pirmieji išbandytojai, arba kaip čia pasakyti, žmonės, kurie norėtų atsinaujinti, pavyzdžiui, Telos XP į XL, jau, kiek žinau, stovi eilėje, tai pasižiūrėsim, ar viskas praeis sklandžiai. Ir ar liks patenkinti. O dabar pereikim prie naujų telos modelių. Kaip mato, turim juos net 4. Visi šitie nauji prietaisai turės galimybę techninio atnaujinimo, kaip pasakojau prieš tai. Tai yra telos XQ35, XQ35 su tolimočiu, XG50 ir XG50 su tolimočiu. Kad daug nekalbėt, keliaujam iškart prie video pavyzdžių.
Taigi štai tokie 4 Telos modeliai mūsų laukia medžioklėse. Smagu, kad Pulsar kompanija eina inovacijų keliu, sugalvoja naujus konceptus, naujus sprendimus ir šis termovizorių techninio atnaujinimo sprendimas, manau, turėtų pasiteisinti, nes jis iš principo sprendžia nemažai iškylančių klausimų, kai norisi atsinaujinti į geresnį prietaisą. O jūs būtinai po šio video paspauskit like, pasidalinkit juos su draugais ir ačiū, kad žiūrėjot. Gražių akimirkų medžioklėse ir iki kito karto.